Kas sakė, kad lietuviai neturi karo dainų? Turim pasirodo gražių. Kaip dainavo Karužė, vėliavos jau iškeltos. Tai matom iš toj salėje 5 vėliavas. Lietuvos vėliava, Lietuvos istorinė vėliava ir mūsų 3 pajėgų vėliavas, kurios yra visų renginių metu. Viską klauso, viską girdi jos. Ir kągi, Ramovė turėtume priedermę minėti istorinės datas. Šiandien tą datą turim visiškai tiksliai. Spalio 7 yra Suvalkų sutarties pasirašymas 1920 metai. Turime Suvalkiją, bet neturime Suvalkų. Tokia galbūt potekstė, bet būkime filosofiški. Reikėtų mums pagalvoti, kad gal kartais neverta vien tik dūsauti prie kapų ir aimanuoti dėl netekčių, taip kaip neverta vien džiaugtis šlovingais praeities žygiais. Turim dabartį. Kaip sako mūsų himnas, imkime stiprybę iš praeities, mokykimės iš jos, bet tegul šiandien būna svarbiausia mums šiandienos interesai, neturėkime amžinų priešų ir amžinų draugų, turėkime amžinus Lietuvos interesus. Ir šiandien susirinkome į diskusiją, konferenciją, paminėti šios datos ir nuo jos ateiti iki šių dienų. Tai ačiū visiems atvykusiems, geros nuotaikos darbingos ir pasisakykime drąsiai ir tegul tai būna žingsnis į priekį. Ne tik aimanavimas, ne tik džiaugsmas, bet žingsnis į priekį. Ačiū. Pirmąją priimtam pranešimui kviečiame Vilnijos draugijos pirmininką, daktarą Kazimierą Garšvą su pranešimu Suvalkų sutarties sulaužymo ir lenkiškosios okupacijos padariniai. Jeigu galima, aš iš vietos, nes turiu daug lapų ir kadangi mūsų konferencija yra Lietuvos valstybė nuo Suvalkų sutarties iki šiandien ir pranešėjams skiriama nuo 10 iki 14 minučių tik tai reikia trumpai viską pasakyti. Kaip žinot, 18 metais Lietuvos taryba, kaip vienintelė lietuvių tautos atstovybė, savo etninėse žemėse paskelbė statanti nepriklausomą demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę, su sostinė Vilniuje ir tą valstybę atskirianti nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Baigta citata. Vadinasi, atsisveikinom su 2 respublikų valstybė, bet dėl jos kovojo buvę aukštaičiai nuo Vilniaus iki Ašmenos. Aš turiu prieš 100 metų išleistą Lietuvos ūkininko žemėlapį, Lietuvos etninių žemių, kas netiki pasibaigus renginiui galėsit pasižiūrėti. Tada etninės žemės buvo iki Vilniaus ir Lazūnų maždaug. Nuėjo pro Lyną, Gardinas čia ne visai aiškiai. Per 100 metų labai daug pasikeitė mūsų sienos, kadangi nebuvo aiškios valstybinės politikos. Ir šiom dienom jos taip pat labai keičiasi. Per kitko, aš vakar buvau Dieveniškių krašte, jis dar 40 metais daugumas buvo lietuvių, 44 jie prašė prijungti prie Lietuvos, taip pat daugumą sudarė, dabar jų yra labai nedaug. Bet iki šiol išlaikė gimtąją kalbą ir
kaip kalbininkas visą gyvenimą tą tyrinėjęs ir akademikas Zinkevičius yra rašęs, tai tokios yra teisingos žinios. Ir dabar dar atsiranda, kadangi, sakysime, dauguma vietinių būdavo katalikai, bažnyčiai lenkai susirašė, ir jeigu būdavo tėvas lenkas, tai vienus užrašydavo vienaip, kitus kitaip. Ir tuos dalykus čia labai sunku atskirti ir neverta dėl jų kovoti, tik tai visi piliečiai turi būti lojalūs savo tėvynei. Kadangi apie sutartį šnekės Aušra Juravičiūtė, tai aš tik priminsiu, kad 7 dieną pasirašyta, 9 dieną sulaužyta, po to buvo įtemptos kovos, Lietuvos kariuomenė daug kraujo praliejo dėl Seinų, Augustavo, iki šiol tos vietos tinkamai nesutvarkytos ir mūsų karių aukos nepakankamai įvertintos, net ir sąrašų nelabai žinoma. Lenkijos valstybė visai kitaip daro dėl to. Atsisakiusi Sovietų Rusijos karinės paramos Lietuvos Respublika sutelkė savo jėgas ir lapkričio 19 prie Širvintų, 21 prie Giedraičių, atrėmė okupacinę kariuomenę ir žygiavo vaduoti Vilniaus, bet sustabdyta Tautų Sąjungos komisijos, gindami tėvynę žuvo keli tūkstančiai Lietuvos karių. Lapkričio 29 Kaune, kur esam, Lietuvos ir Lenkijos atstovai pasirašė paliaubas ir formaliai karas baigėsi, bet siekiant atgauti tarptautinę visuomenę, Rytų Lietuvą okupavo tariamai sukilusio generolo Želigovskio kariuomenė ir įkūrė Vidurio Lietuvą. Prie Ašmenos ir yra toks kaimas Želigovo, kaip sakiau, ten, kur Aukštaitijos centras yra. Gyvena mėlynakiai žmonės, labai lietuviškom pavardėm, kurias mes tyrinėjam. Ir toks jau buvo jų likimas atsidurti ne Lietuvos Respublikoje, prarasti gimtąją kalbą, tautybę. Ir tai yra didelis netekimas indoeuropiečių kultūrai, kadangi būtent lietuvių šnektos yra didžiausias indoeuropiečių turtas, kaip seniausias šnektos. Ir už tai Saša Lukašenka nepadėkojo nei Lenkijai, nei kitam, ir savaime aišku, nemokamai visiems laikam dabar čia yra Baltarusija. Ir liko lietuvių šnektos, Brestovijos, Gervėčių, Pelesos ir kitos. Buvo Gudijoje apie 20 tokių šnektų, būtent aš tyrinėjau ir knygą parašęs, bet jos tirpsta kaip lašas ant karšto akmens, kadangi ne savoje valstybėje neįmanoma savo kultūrą išlaikyti ir sąlygos labai nepalankios. Jeigu bus dar elektrinė prie Gervėčių, tai ir jie labai vargiai turės laikytis. Po to buvo drausta klausyti net Lietuvos radijo, uždarytos mokyklos, skaityklos, organizacijos, laikraščiai. Arkivyskupas Jalbžykovskis kėlė kunigus, lietuvius į lenkiškas parapijas ir atvirkščiai. Tai bažnyčiose labai daug lenkų kunigų dirbo visoje Lietuvoje, jie nemokėjo kalbos. Ir čia buvo didelė problema, nes visi archyvai katalikų bažnyčių pradžioj buvo lotyniškai rašyti, po to po Liublino unijos lenkiškai ir po to dar rusiškai, kai spauda uždraudė. Tai dabar, kaip sako, dalis
Lenkų nori autentiškai rašyti pavardės. Tai visų jūsų pavardės protėvių, kaip sakiau, buvo pradžioj lotyniškai užrašytos, po to lenkiškai, po to rusiškai. Tai kokį jūs norit variantą, tokį rinkitės. O po 20 metų, 18 lietuviškai dar. Tai, o kadangi Lenkų rinkimų akcija tų dalykų nesupranta, jie galvoja, kad čia kas buvo prie Lenkijos okupacijos, tai tokios pavardės yra autentiškos. Visiškai ne, taigi jas iškraipydavo, jūs puikiai žinot, kad Kaunas buvo Kauno prie caro ir dabar, bet mūsų kalbininkai atstatė autentiškus pavadinimus. Kazimieras Būga kaip tik prieš 100 metų išaiškino, kad Vytautas buvo Vytautas, kad Jagėlo Jogaila ir taip toliau yra nustatytos pavardės ir vietovardžiai ir ką reikėtų laikytis. Dėl šių dienų problemų, kaip viršininkas užsiminė, reikėtų šnekėti. Aš turiu kitą žemėlapį, kur yra Vilniaus krašto teritorinė autonomija pažymėta. Tas žemėlapis yra iš Kurija ir Vilenskio laikraščio ir šiai dienai skelbiamas. Tai yra prieš konstitucinė veikla, vėl skaldant Lietuvą ir pažeidžiant jos teritorijos vientisumą, valstybinės kalbos švietimo įstatymus. Ir mes manom, kad kada nors bus tai įvertinta. Lenkijoje yra tokia Kreso organizacija, kuri dainuoja: jau iš manęs kartą atėmė Vilnių, jau iš manęs kartą atėmė Lvovą, bet iš širdies man neišplėš dviejų mano mylimiausių žodžių. Nu, tegul ir myli sveikatą, bet turim išsiaiškinti, kad čia Vilnius ilgaamžė istorinė Lietuvos sostinė. Mes nedainuojame Varšuvą, kur buvo etninės baltų žemės iki Vyslos, nedainuojame apie kitus miestus. Ketvirtis baltų žemių yra Lenkijoje, pietinė mažoji Lietuva, Jotvingių žemės ir kitos. Nesiunčiam ten nei kunigų, nei mokytojų ir nemokam po 1000 litų pirmokam, kurie perės į lietuviškas mokyklas. Tikimės susitarti ir su Lenkija, kad jie gerbs valstybių teritorinį vientisumą ir ateityje bus draugiškesni. Apie mitingus prie prezidentūros ir Seimo. Jie skelbia, kad nori juos sulietuvinti kažkas ir diskriminuos. Visiškai neteisinga, kad norima visas pamokas ar dalį jų lietuviškai vesti, kadangi iš tikro nemažai Lenkų, ypač Tomaševskis ir Seimo nariai, iki šiol nemoka taisyklingai šnekėti. Tai aš kaip lituanistas labai daug kenčiu. Kai Valdemaras kandidavo į prezidentus, kiekvienas sakinys buvo baisus ir man. Labai mano teisės pažeidė klausyti tokią baisią kalbą. Ir aš kaip juokiuos, taip mokėdamas lenkiškai kaip Valdemaras, nekandidatuoju Lenkijos prezidentus, nes manau, kad tegul geriau mokantis kandidatuoja ir šneka. Tarp kitko, rytoj, tai yra sekmadienį, bus rinkimai jau. Ir kai kas tikėjosi, kad jų tonas truputį pasidarys lojalesnis, bet aš taip nemanau. Lenkų niekas nelietuvina ir mums tas yra neaktualu, bet pilietiškumo po 20 metų reikėtų išmokti. Kaip sako Punsko lietuviai, mes visada esame lojalūs Lietuvai, nors gyvename etninėse lietuvių žemėse. O Vilniaus krašto lenkai taip pat gyvena etninėse lietuvių žemėse. Man tie mitingai priminė Jedinstvos mitingus, kadangi mes savo rankom ir Seimą gynėm,
prie Seimo, nuo Kauno jaunimo ir lituanistų šnekėjo Pugačiauskaitė. Kadangi surado ir tokią kalbėtoją, po to buvo autonomininkų tarybos narys Mincevičius, su kuriuo mes gerai pažįstami, nuo autonomijos laikų. Jis yra vicemeras rajono, irgi sugrąžė vaikus. Ir žinoma, tiem mokiniam nekoks ir įspūdis, ir labai apmaudu, kad už mūsų pinigus per 20 metų tokie Lietuvos piliečiai išauklėti, kurie nešė šūkius prieš savo valstybę ir ruošiasi 14 dieną pradėti vėl streikus ir skundus rašyti. Tai, tarp kitko, aš vadovavau Švietimo ministerijos Lietuvių kalbos ir literatūros komisijai prieš 15 metų, siūliau tada jiem padėti išmokti, esu ir parašęs literatūros, bet jie tada keikėsi ir nenorėjo nei kiek mokytis. O dabar sako, va, mes negalim per kelis metus išmokti to kurso. Tai, kaip aš sakiau, ir siūlo pratęsti egzamino suvienodinimą iki smegenys, kol jie gyvens, kad nebūtų suvienodinta. O čia yra didžiausia diskriminacija būtent tų Lenkų. Kadangi pusė Lenkų mokosi valstybinę kalbą, pusė lenkiškas. Ir kurie būna valstybinėse, turi laikyti tokį pat egzaminą kaip lietuviai. Ir dalis jų neišlaiko egzaminą. Ir žinoma, jiem gyvenimas sugadinamas, nes ir į aukštą negali įstoti, tai pirmiausia patys Lenkai yra skriaudžiami. Po to, jeigu jie kaip skelbia, kad moka valstybinę kalbą, tai kodėl reikalauja lengvesnio egzamino? Pagaliau galėjo ir būti tas egzaminas skirtingas, bet tai turėjo ir vadinti, kad antros rūšies lengvesnis, pirmos rūšies ar kitaip sunkesnis. Taigi reikia teisingai įvertinti. Ir aš kaip mokytojas ir visi jūs suprantat, kad jeigu aš daugiau žinau, tai taip reikia ir nurodyti. Tai mūsų ministerija tik dabar pradėjo galbūt geriau tą suprasti ir jų veiksmus aš palaikau. Bet tą spaudimą turime vis tiek atlaikyti. Ir dabar mūsų kaip tik broliai Lenkai, tiksliau jų vadovais pasiskelbusi Lenkų rinkimų akcija, skelbiasi, kad reikia drausti, skelbti tiesą, trukdyti informaciją ir apskųsti, jeigu kas šneka iš mokytojų apie problemas ir apie renginius, tai jie, kadangi dar vadovauja buvę prieš nepriklausomybę veikėjai, tai laikosi panašios politikos kaip Brežnevo Andropovo laikais, kad kai partija pasakė, taip reikia ir šnekėti. Ir prieš partiją nieko žodžio, kad nebūtų pasakyta. Kadangi mano laikas baigėsi, tai žodis Aušrai Jurgevičiūtei apie Suvalkų sutartį. Galiu padaryti trumpą įkarpą iš gyvos istorijos šių dienų apie vieną karį, gimusį Punsko valsčiuje šių dienų, 21 amžiaus.
Labą dieną. Kas mane pažįsta, daug čia turbūt yra pažįstančių, žino, kad nuo 1989 metų aš dirbdama karo muziejuje tyrinėjau Lietuvos valstybingumo ir diplomatijos istoriją. Tai metų gana daug ir tikrai didelį mano susidomėjimą kėlė Lietuvos ir Lenkijos santykiai tarpukariuje. Aišku, matau juos ir stebiu ir dabar. Na, pirmiausia, nežinau, ar čia reikia mums kalbėti apie Suvalkų sutartį ir jo sulaužymą, turbūt visi žino ir tokio pranešimo net nereikėtų, ar ne? Tai dėl Lietuvos ir Lenkijos santykių galiu trumpai pasakyti, tarpukariu, galiu trumpai pasakyti tą, kad Lenkija nei karto nenorėjo savo norų dėrėti su Lietuva. Dėrėjosi tik tai priversta tarptautinių organizacijų tarpukarį. Ir visą laiką rezgė kažkokius tai slaptus planus užimti Lietuvą visokiais metodais. Mes žinom iš istorijos, kaip rengė perversmą Kaune, ar ne, Pauvekų perversmą 19 metais. Paskui 20 metais pasinaudodama tuo, kad išsiųsdama delegaciją dėrėtis į Suvalkus, pasiunčia Pilsudskis Želigovskio kariuomenę prieiti prie Vilniaus, kur kaip tik Lietuvos pozicijos tuo metu kariuomenės buvo silpnesnės. Ir mūsų delegacija tai pastebėjo, gavo apie tai pranešimą ir iš karto informavo karinės misijos užsienio šalių, Antantės šalių karinės misijos atstovus, kad vyksta Lenkijos kariuomenės judėjimus. Ir jie stebėjo tą kariuomenės judėjimą, tačiau Prancūzija buvo palanki Lenkijai kaip išvaduotojai Europos nuo bolševikų, todėl, o kariniai misijai vadovavo prancūzas, todėl atsitiko taip, kad į Lietuvos akivaizdžius įrodymus nebuvo reaguojama. Vėlesnės dėrybos, jau kai Vilnius buvo okupuotas, dėl plebiscito, dėl visko, Lenkija nenorėjo daryti Vilniui plebiscito, nes nebuvo garantuota, kad jinai jį laimės ten. Lietuva nenorėjo dėl tos pačios priežasties. Kitos dėrybos dėl Hymanso projekto, kurį vėlgi primetė praktiškai Lenkija, nes jinai pakišo, jos diplomatai pakišo Hymanso projektą, aišku, kažkiek modifikuota Antantės šalių diplomatams. Na ir jisai už tai gavo pavadinimą nuo tos komisijos pirmininko belgo Pauliaus Hymanso. Na vėlgi, Lietuva buvo apkaltinta, kad Lietuva atsisako nuo Hymanso. Lietuva nesukalbama, kažkodėl tai užsispyrus ir taip toliau. Ir šitaip žiūrima buvo į Lietuvą iš Lenkijos pusės, kaip į užsispyrusią šalį, kuri mažytė, kuri drįsta nepaklusti dideliai Lenkijai ir taip pat vakarų Europos spaudimui. Lenkija per visą beveik tuo pačiu metu, kaip žinom, kūrėsi ir Lietuvos valstybė, ir Lenkijos valstybė, tačiau Lenkija niekad nenorėjo pripažinti Lietuvai teisės kurti savarankišką valstybę ir visaip žemino ją vien dėl to, kad turėjom tokią nelaimę, kad mūsų aristokratija nutautėjo ir pasirinko savo tėvynę Lenkiją, o ne Lietuvą. Tik tai nedidelė dalis aristokratų pasirinko Lietuvą. Na, čia aišku ir mūsų šalies nelaimė, bet iš kitos pusės rodo mūsų tautos sveiką požiūrį, ar ne, į savo kalbą, jos branginimą, į valstybingumo tradicijų tęsimą. Tarpukario užsienio diplomatai patarinėjo Lietuvos diplomatams, matydami tokią padėtį be išeities, kad verčiama tikrai stiprių jėgų, Lietuva nenusileidžia vis dėlto ir nesudaro su Lenkija federacijos. Taip patarinėjo, jei jau laikotės tvirtos pozicijos dėl Vilniaus, tai laikykitės principingai iki galo.
Tai va šitas buvo tarpukariu išlaikyta, ta principinga pozicija laikytis, nepripažinti, kad Vilnius priklauso Lenkijai, visą laiką teikti, kad Vilniaus kraštas buvo okupuotas, kad tai yra mūsų sostinė. Ir šitų nepripažinimų mes galiausiai išlošėm vėliau, kad ir su didelėm aukom, kad ir buvo visokių okupacijų, bet vis dėlto tai buvo išgirsta. Net ir okupantis girdėjo šitą Lietuvos žodį, tiek ir Vokietija, tiek ir Sovietų sąjunga. Na ką, iš Lietuvos ir Lenkijos konflikto tarpukariu išlošė okupantės. Vokietija trumpą laiką, o Sovietų sąjunga ilgesnė. Na ir pažiūrėkim dabar į Lietuvos ir Lenkijos santykius. Matom, kad galioja, atrodo, kad tai vyksta tarpukariu. Net diplomatų kalba panaši. Panašiai vertina Lietuvą. 2007 metais Vytauto Didžiojo universitete vyko konferencija skirta, jie pavadino Vidurio Lietuvos problemai. Faktas, kad Vilniaus krašto okupacijai. Na ir dalyvavo Lenkijos profesoriai ir vienas profesorius iš Torunės, Jacekas Gželė, pavadino savo pranešimą Inirtės nykštukas. Čia buvo pranešimo pradžia. Ir paskui apžvelgė Lenkijos spaudą, kaip Lenkijos spauda žiūrėjo į Lietuvą. Na, aišku, žiūrėjo labai neigiamai, visaip Lietuvą menkino tarpukario Lenkijos spauda. Na ir paskui mes to profesoriaus viešai tiesiog paklausėm, sakom, ką jūs turėjote omeny sakydamas pavadinime, sakydamas Inirtės nykštukas. Tai čia buvo citata, sako, iš laikraščio tarpukario. Tai sakau, ta citata ką vadina, sakau, ar ministrą pirmininką Voldemarą, kuris garsėjo mažų ūgių ir tuo metu būtent buvo diplomatijos šefas mūsų Lietuvos, ar jūs turėjote omeny Lietuvą. Ir sakau, kaip jūs įsivaizduojate, ar atvažiavęs į draugišką valstybę, draugiško šalies pilietis, gali pavadinti šitaip savo pranešimą. Tai jūs cituokit tekste šitą citatą laikraščio, o ne pranešime be jokių kabučių, pavadinime be jokių kabučių. Jisai suprato savo klaidą ir atsiprašė. Tai aš manyčiau, kad ir mūsų vyriausybė, kaip išgirsta prezidento Lenkijos aiškinimus, kad Lietuva yra, ar tai mūsų prezidentė, nežinau, ką jisai turėjo omeny, užsispyrusi ožka, turėtų atitinkamai reaguoti. Ir jeigu žmonės nesupranta, paaiškinti, kad diplomatijoje vyriausybių, valstybių vadovai šitaip nekalba. Negali būti jiems viskas leidžiama, kad yra didesnė valstybė. Na, toliau, dėl tokio elgesio, manau, mes tikrai neturim nusileisti ir šiuo atveju laikytis tarpukario Lietuvos pozicijų, kad į kiekvieną tokį veiksmą reikia reaguoti. Toliau nesuprantu, kodėl Lietuvos vyriausybė toleruoja konstitucijos ir kitų įstatymų pažeidimus Vilniaus ir Šalčininkų rajonuose. Aš priklausau taip pat Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių sąjungai, Kauno apskrities skyriui, ir mūsų sąjunga parašė tokį pareiškimą į prezidentę, Seimo pirmininkę, prokuratūrą, ir būtent kur išvardina, kad reaguotų šitos pažeidimus mūsų vykstančius Lietuvoje. Kodėl vieniems piliečiams reikia laikytis įstatymų, kitiems kažkodėl tai suteikiama privilegija jų nesilaikyti. Ir man labai patiko, vis dėlto pasižiūriu tas diskusijas internete, po kiekvieno tokio viešinimo labai gerai, kad šita problema pagaliau pradėjo būti viešinama. Nes kiek Vilnijos draugija kreipėsi į visokius vyriausybės narius, jų negirdėdavo, užmerkdavo akis, ar ne taip? Pirmininkė, taip.
Tai dabar, ačiū Dievui, šitą problemą pamatė žurnalistai, pamatė, kas vyksta ir po truputį aiškėja visi šitie dalykai ir pažeidimai ir matosi Lenkijos vyriausybės reakcija. Na ir paskaitau mūsų žmonių komentarus ir labai džiaugiuosi, kad vis dėlto jaunimas patriotiškai nusiteikęs. O kas dar džiugina, kai perskaičiau vienos lenkaitės tokį papasakojimą, kur jinai aiškina, jinai atvažiavus mokytis į Lietuvą čia, į Lenkų tą institutą, vedžiojo savo draugą vokietį po Vilnių ir sako, pažiūrėk, koks gražus lenkiškas miestas. O tas vokietis ją pažiūrėjo ir pasakė, žinai, Gdanskas irgi labai gražus vokiškas miestas. Tai jinai va tada suprato, ką reiškia tokie dalykai. Tai aš norėjau paraginti, kad tikrai mūsų rezoliucija išgirstų Lietuvos valdžia, prezidentė ir kad pagaliau būtų visiems vienodai taikomi įstatymai. Ačiū. Dėkojame pranešėjai ir kviečiame daktarę Aušrą Rimčiūtę iš Vytauto Didžiojo karo muziejaus su pranešimu Suvalkų sutarties įamžinimas karo muziejuje. Labadiena. Norėčiau pasakyti, kad karo muziejus tarpukaryje ir pats generolas Vladas Nagevičius, kaip ir kas skaitė Mitkevičiaus knygą, turbūt žino, buvo aršus antilenkiškai nusistatęs žmogus, aršiai nusistatęs. Taip, kad ir karo muziejuje nuo pat 21 metų, kai jis buvo įsteigtas, visi akcentai susiję su Suvalkų sutartim, su Lenkija buvo sudėti. Ir tinkamai, manyčiau, tai buvo padaryta. Jau 21, kai atidarytas muziejus buvo, truputėlį buvo įrengta ir ekspozicija, kurioje buvo eksponuojama pati Suvalkų sutartis, ne originalas, aišku, bet nuotrauka. Ir taip pat trofėjas, mes ir muziejų dabar turime šitą vėliavą, lenkišką vieno pulko vėliavą, tai yra karinis trofėjas, kuris liko. Aišku, Lenkai labai pergyveno dėl to, nes prarasti vėliavą yra skaudu. Ir jinai buvo eksponuojama ir visi rodomi Lietuvos valstybės priešai. Bolševikai, bermontininkai ir Lenkai. Ir tradicija minėti praradimą Vilniaus, tai yra spalio 7-ąją, tai yra Suvalkų sutarties, tai buvo minima kaip Lietuvos Vilniaus krašto praradimas daugiau tą dieną. Ir aš truputėlį jums paskaitysiu, kaip tai buvo daroma ir nuo kurių metų jau pačiame sodelyje, ir muziejų vietos buvo nedaug, buvo minima. Vilniaus tema visada buvo svarbi muziejaus organizatorių ir tam buvo skiriamas išskirtinis dėmesys ne tik ekspozicijose, kaip ir minėjau, bet ir sodelėje bei renginiuose. Pirmą kartą karo muziejaus iniciatyva Gedulo diena, tada taip vadino, spalio 9-ąją minėdavo ją, sulaužimo dieną, buvo paminėta 25-aisiais. Tai progai skirto renginio nebuvo, tik buvo atliekama iškilminga vėliavų pakelimo ir nuleidimo ceremonija 7 val. Ryto, o 12 val. 1 minutę skambėjo Laisvės varpas, o prie paminklų žuvusiems degė aukuras. Vakare gedulinga vėliavų nuleidimo ceremonija vyko grojant himną ir skambant Laisvės varpui. Po jos buvo demonstruojama Vilniaus panorama. Kas metai atsirasdavo naujų akcentų tradicija, tapusiose Vilniaus praradimo dienos minėjimuose prie karo muziejaus. Nagevičiaus iniciatyva iškilmingai buvo paminėta 27-aisiais spalio 9-oji. Apie renginio pradžią Lietuva rašė taip, laikraštis. Jau nuo pietų karo muziejaus sodnelėje pilna žmonių. Visi vaikšto siaurutėmis alėjomis ir sustoja ties Vilniaus paveikslu. Pasigrožėti tuo puikiu mūsų tikrosios sostinės miestu. Ne vienas nusistebi, kad plevėsuojančios karo muziejaus vėliavos neperištos Gedulo juosta, o tuo tarpu visas Kaunas apsijuosęs Gedulo šydu. Minėjimui 15 val. Prasidėjus, Nagevičius iš tribūnos susirinkusiems paaiškino, kad vėliavos be Gedulo kaspinų. Jis perskaitė didžiųjų Lietuvos kunigaikščių pasižadėjimą, citata, dėl Lietuvos garbės ir žemių čielybės, kuris buvo pasirašytas 1588 metais.
Todėl generolas klausė, kodėl turime liūdinti ir silpninti savo dvasią ir mažinti pasiryžimą, neverkaudami atgausim Vilnių. Kova, kova ir kerštas mūsų grobikams už išplėštą sostinę. Visi susirinkusieji sušuko valio. Generolo Nagevičiaus žodžiu Vilnių vadovų sąjungos pirmininkas po jo žodžių Biržiška su sąjungos nariais padėjo vainiką paminklų žuvusiems už Lietuvos laisvę, o atvykę iš Dotnuvos technikumo studentai pagerbė Basanavičiaus biustą. Nuo 15 iki 17 lankė visi muziejų, o 17 ministras pirmininkas profesorius Augustinas Valdemaras, lydimas kariuomenės vado ir vyriausiojo štabo viršininko, apėdamas pagerbė paradų išsirikiavusią kariuomenę. Atvykus valdžios atstovams minėjimas buvo tęsiamas. Profesorius Biržiška, kuris apgailestavo, kad negalima padėti vainiko žuvusiems Vilniuje ir palaidotiems rasų kapinės Lietuvos didvyriams, linkėjo pasiryžimo ištvermės kovoje dėl Vilniaus. Po šaulių choro dainų pritarimo pučiamųjų orkestro kalbėjo ministras pirmininkas, minėdamas Lenkų klastą ir lygidamas su Kęstučiu nužudymo Krėvos pilyje. Bet to kvietė visus Vilniaus vaduoti, nes tiesa ir pasišventimas, kurie yra mūsų pusėje, nugalės klastą. Minėjimo pabaigoje buvo sugiedotas Lietuvos himnas. Pats toks įdomiausias faktas, kas gal seniems kauniečiams ir žinomas, o gal ir primirštas, tai Juodojo akmens pastatymas. Juodasis akmuo, taip, buvo pastatytas 1930 metais spalio 9. Ir taip ir vadinosi Juodasis paminklas ir atidengtas tą dieną minint 10 metų Suvalkų sutarties sulaužymui. Šitas paminklas yra išlikęs, mes jį turime karo muziejuje, be abejo jisai apgadintas, nelikė Rimšos medalių, kuris buvo papuoštas. Tačiau tas paminklas stovėjo netoli Laisvės, aš gaila negaliu jums parodyti nuotraukų. Prie Laisvės paminklo, jeigu žiūrėsim nuo karo muziejų, tai yra žiūrėsim į patį paminklą dabartinis, kaip jis stovi tie žodis Karžygiai, tai dešiniai pusė, arčiau Donelaičio gatvės. Tai šitas paminklas buvo, aišku, Nagevičiaus sugalvotas ir jisai stovėjo labai neilgai palyginus, tik tai 8 metus, iki 1938, kada po ultimatumo Lenkijos mūsų vyriausybės vyrų, politikų buvo liepta jį pašalinti iš sodelio, bet jisai buvo pastatytas karo muziejuje, pačiame muziejuje stovėjo. Galim pasidžiaugti tuom, kad nuo 90 šitą akmenį mes eksponavom savo ekspozicijoje atgimimo pradžioje, bet dabar mes jo nebeeksponuojame. Jis yra paslėptas mūsų fonduose, ginklų fonduose. Profesorius matė, kokiam jisai stovi ir kaip yra, ir kokia situacija dėl to akmens iškėlimo ir rodymo visuomeniai. Bet noriu papasakoti, kas buvo ant jo užrašyta ir kad jis yra ir jo nereiktų pamiršti. Tai buvo toks užrašas 1920-1930 Vytauto didžiojo metai atmink. Lietuvi, kad klastingas Lenkas pasirašęs Suvalkų sutartį 1920 spalio 7, jau po 2 dienų tą sutartį sulaužė ir pagrobė tavo sostinę Vilnių. Ir įmūrytas buvo bronzinis Petro Rimšos medalis vaizduojantis Zigmanto Augusto laikų lietuvišką pinigą su jo monograma ir lotynišku užrašu, kuris skelbė tai: tas, kuris gyvena danguje, juokiasi iš jų. Štai šitie Švento Petro žodžiai buvo lik pašaipa, tai yra iš Lenkų pinigo, kurie buvo mažiau vertingi nei lietuvių tais laikais. Aplink šį pinigą dailininkas sukomponavo ornamentus ir lenkišką užrašą: volnis volnaimai, rūvnis rūvnaimai, laisvas su laisvais, lygus su lygiais. Toks buvo Lenkų šūkis bendraujant su lietuviais. Prisimenant Lenkų skriaudas padarytas lietuviams, toks šūkis skambėjo kaip pajuoka. Kitoje paminklo pusėje buvo trumpas užrašas: ir eisime kovos keliu. O po jo kitas Rimšos medalis vaizduojantis kovą tarp Lietuvos raitelio Vyčio su Lenkų ereliu. Atidengiant šį paminklą, muziejaus organizatorius Nagevičius pasakė: šis kuklus pažiūrėti paminkliukas turi didžiulę reikšmę. Po jo palaidoti 2 tautų santykiai. Jis privalo mums tai priminti, kad kelnės į Vilnių eina ne per Varšuvą,
Eidami vaduoti Vilniaus, mes privalome eiti tais keliais, kuriais ėjo Algirdas Kęstutis Vytautas. O jie vaikščiojo ne Vyslos, bet Dniepro, Bugo ir Pripetės pakrantėmis. Lenkas šaudo šiandien ukrainiečius, ryt šaudys gudus, poryt lietuvius. Argi mes taip ir duosimis po vieną išžudomi? Atidengimo ceremonija buvo baigta vėliavų nuleidimu. Tokie žodžiai buvo pasakyti ir šitas paminklas stovėjęs nėra dabar visuomeniai praktiškai žinomas. Dar kalbėdama apie muziejuje esančius dalykus, dar kelis eksponatus paminėsiu ir vieną trumpą dokumentą jums perskaitysiu. Muziejuje yra Suvalkų sutarties pasirašymo paveikslas nutapytas, taip pat keletą nuotraukų apie tą paminklą, kaip minėjau, ir tos keli trofėjai iš mūšių su Lenkais. Turiu pasakyti, kad labai įdomų laišką kolega Markūnas man davė, kad aš jums jį perskaityčiau. Tai generolui Nagevičiui atneštos 3 nuotraukos su žiauriai nužudytais žydų kūnais. Ir tai simbolizuotas nuotraukas aš turiu, jie yra perduoti karo muziejui, generolui tai buvo. Ir tai rašo Augustinas Gricius štai tokį laišką. Pasitaikus progai prisinčiu tamstai šiuos paveikslėlius, kaip į faktą, nieko iš daugelio tų žvėriškumų, kuriuos yra padaręs Lenkas. Paveikslėlis vaizduoja 3 nužudytus Ukmergės pašto telegrafo įstaigos monterius žydus, kurie 20 metų lapkričio mėnesį remontavo telegrafo telefono liniją ruožų Ukmergė Rauguva Panevėžys. Lenkų raitelių dalis praėjusių mūsų užtvaras leidusi Lietuvos gilumon. Pagavę tuos monterius, bet tiesiant liniją nusigabeno į Lėną, Ramygalos apylinkę ir palei ežerą juos nukamavo. Kardais išpjaustė lyties organus, o paskui sukapojo. Ir ką dabar jūs matote paveikslėliuose? Turėdamas omeny, kad karo muziejuje jiems tinkamiausia vieta negu pas mane albume, prisiunčiu jūs tamstos žyniai, kaip po paveikslėjai jį blogi, jauno neprityrusio fotografo fotografuoti, bet įvykusio fakto žvilgsniu, jie, aš manau, šiokios tokios vertės turi. Taip kad ne tik lietuviai buvo priešas, buvo visi tie, kurie gyveno Lietuvos žemėje, buvo Lenkų priešas. Ir nieks nerinko nei tautybės, nei klausė vardo. Taip kad sakyti, kad tik tai vien rusai buvo žiaurus, tai turiu pasakyti, kad labai daug yra išlikę faktų, kad Lenkai buvo labai žiaurus su lietuviais. Ir visus belaisvius išrengdavo iki marškinių, veždavo juos per teritoriją, kurioje gyveno Lenkai, ir Lenkai mėtydavo juos akmenis. Taip tyčiodamisi iš lietuvių karių. Taip kad tie dalykai, kurie buvo tada, manyčiau, niekas nelabai pasikeičia. Žmonės gal tik tai kartais sako, kad jie geresni pasidaro ar suvaidina, bet tos tendencijos ir tie dalykai, kurie yra Lenkijoje, teko ne kartą joje būti, dalyvauti konferencijose, atrodo lyg ir bandoma tirti, lyg ir objektyviai žiūrėti. Bet jeigu lietuvis pasako, kad Vilniaus ir Vilniaus kraštas buvo okupuotas, tai tu esi nacionalistas, nes tu nesupranti politikos. Tai tiek, tai tiesiog medžiaga pamąstymui. Dėkojame pranešėjai. Ir kaip sakome šitame rašte, kad dvigubai tas meldžiasi, kas gieda. Tai pakvieskime Ramovės globojamą tautinio roko grupę Perkūno sakmė arba Thundertale pagiedoti
mūsų tautai, ko gero, dažnam žmogui yra primirštas, tačiau noriu pasakyti, kad būtent Labanoro tauta ir įvairios jos atmainos, kaip kitais pavadinimais, vadinamas instrumentas, kviesdavo mūsų protėvius ne tik į apeigas, ne tik išlydindavo pasitinkant naujus visuomenės valstybės narius, bet ir kviesdavo į mūšį. Taigi ne veltui mūsų Perkūno sakmė naudoja šitą instrumentą, pačius stengdamiesi prisiminti ir perduoti istoriją. Šiandieną norime sudainuoti jums dvi dainas, kai mes mėgstam sakyti Perkūno sakmės. Pirmoji sakmė bus apie žvaigždę ir apie tai, kur jinai mus veda, kur jinai mus kviečia. Žodžiai sako, kad svarbiausia žinot, kas tavęs laukia, kai tu grįžti ir žinot, kur tu grįžti. Taigi mes linkim, kad mes visuomet žinotumėm, kur mūsų vieta, kur mūsų namai ir žinotumėm, kad čia, kur mes turime savo šaknis, mūsų visada